Taip, verta. Kažkada toksai Tūlas Goethe yra pasakęs kažką panašaus, aš dabar neprisimenu tikslios citatos, bet kažką panašaus į žmonės tampa tokiais, kokiais jūs tikitės. Jeigu jūs tikitės, kas bus blogesnis, blogas, tai jis tampa blogesniu, jeigu jūs tikitės, kas bus geras, tai jis tampa geresniu. Idėja šito pasakymo, arba jeigu vintume jį į darbinę terpę, yra tokia, kad mes turime siekti išvelgti realų potencialą žmogaus, bet 100% būti teisiu arba teisingai įvertinti tą potencialą yra beprotiškai sunku ir turbūt 100% nepavyktų. Visą laiką yra tam tikra paklaida, galimybė, kad potencialas yra, bet kažkoks gal ne iki galo toksai. Dėl to aš manau, kad geriau yra galvoti, kad žmogus gali daugiau, kad žmogus geba daugiau, negu jisai geba iš tikrųjų, arba negu jisai pats apie save taip galvoja. Tie žmonės, kurie save nuvertina darbo vietoje, jie prasčiau dirba. Tie žmonės, kurie nuvertina save darbo vietoje, jie iš tiesų prasčiau dirba. Turiu galvoje, jie yra mažiau efektyvūs, nes jie yra mažiau optimistiški, nes jie yra mažiau aktyvūs iš principo. Jie tiesiog yra tokiam biški prigesintame būvyje ir jie daugiau skiria dėmesio va, tam tokiam skundimusi savimi, kitais, būtent buvimu nepatenkintų ir taip toliau. Ir jie tuo pačiu metu yra tie žmonės, kurie daugiausiai reikalauja įvertinimo ir dėmesio. Taip sakant, jie yra truputėlį problema, švelniai tariant. Tai jeigu aš išvelgiu žmoguje potencialą didesnį, tai aš jam galiu padėti tą potencialą realizuoti. Nes šitą klausimas yra toksai, jeigu aš noriu, kad mano darbuotojai taptų maksimaliai efektyviais, reiškia, aš turiu įdėti savęs į tą procesą, tai yra užsiimti ugdymu. Jeigu aš ugdau žmonės, tą darau sistemingai, kryptingai, tada aš tiesiog, man žymiai geriau yra tikėti tuo, kad žmogus gali daugiau. Ir aš galiu jam tada padėti tą daugiau realizuoti. Nes jeigu aš pasiduosiu tam galvojimui tokiam, kokį turi apie save žmogus, tai yra nuvertinimu savęs, jeigu aš pasiduosiu kaip vadovas tam savęs nurašymui, tai aš neinvestuosiu nei laiko, nei energijos tam, kad padėčiau tam žmogui tapti geresniu. Geresniu ne ta prasme, ne etinė prasme, ne moralinė prasme geresniu, bet kaip darbuotojų, kaip specialistų, padaryti karjerą, pasiekti daugiau, būti efektyvesniu ir panašiai. Tai aš vienareikšmiai sakau, geriau žvelgti gėrį šitoje vietoje.